Sveiki, mano vardas Danielė. Aš gyvenu Sebo, Filipinuose. Man tik 8. Nors esu jauna, jau žinau, kad esu svarbaus darbo dalis. Iš tikrųjų, svarbiausia darbo žemėje dalis. Darbas, kurį minėjo Danielė, tai Izraelio surinkimas. Visi galime jame dalyvauti. Galime ugdyti talentus, tapti panašesnį į Jėzų Kristų, tobulėti patys, padaryti kitus žmonės ir net pasaulį geresnį. Nesvarbu, ar gyvename Japonijoje, Meksikoje, Kalifornijoje, Apijoje, Prancūzijoje, Arizonoje, Naujojoje Zelandijoje, Brazilijoje, Čikagoje, Peru ar kur kitur. Ar esame 8-mečiai? Ar 18-mečiai? Ar gyvename dideliame mieste? Ar mažame kaimelyje? Ar daug mūsų šeimos kartų priklauso bažnyčiai? Ar esame vienintelis narys savo namuose? Dangiškasis tėvas pažįsta ir myli mūsų asmeniškai, žino mūsų vardus, jis kalba mūsų kalbą, jis išklauso mūsų maldas. Jis mūsų stiprina, kiekvienas turime atlikti svarbų vaidmenį. Ir aš. Ir mes. Stengsimės tarnauti ir augti, kaip tai darė Kristus. Stengsimės surinkti Izraelį. Stengsimės pasiekti permainų. Esame kai ko didingo dalis. Kartu su daugiau kaip milijonų kitų vaikų ir jaunuolių visame pasaulyje. Mes esame Izraelio viltis.
Sveiki visi, aš Dustinas, o aš Leila. Sveikiname atvykus į renginį vaikams ir jaunimui Veidas į Veidą. Ką tik girdėjome nuostabią giesmę Izraelio viltis. Dėkojame čia šį vakar giedančiam Nito Slėnio chorui vadovavimą Keiti Džioli. Šiai transliacijai pirmininkavo vyresnysis Geritas Gongas iš 12 apaštalų kvorumo, o prie jo prisijungė visuotinė pradinukų organizacijos prezidentė sesuo Joja Jones, visuotinė merginų organizacijos prezidentė sesuo Bonė Kordon ir visuotinės vaikinų organizacijos prezidentas brolis Stevenas Ovenas. Ačiū Jums, kad esate čia. Dabar paprašysime Amoną Clarką sukalbėti pradžios maldą. Mūsų brangus, maloningas ir gailestingas dangiškasis tėve. Esame labai dėkingi, kad galime čia susirinkti kaip Sionės jaunimas ir tavo bažnyčios čia bei visame pasaulyje nariai. Dangiškasis tėve, prašome ir meldžiame, kad dvasia galėtų būti per šį susirinkimą ir kad ji galėtų mums padėti klausytis ir mokytis. Dangiškasis tėve, dėkuojame tau už pastarų dienų. Pranašus yra paštalas ir už įkvėpimą, kurį jie gauna. Dangiškasis tėve, dėkojame tau už visas į šią programą įdėtas pastangas. Dėkojame tau už šiuos įkvėptus pokyčius. Dangiškasis tėve, tave labai mylim ir esame dėkingi už tavo sūnų ir jo didžią auką, apmokėjimą. Dangiškasis tėve, dar kartą reiškime dėkingumą už viską, ką davei mums ir kuo mus palaimina ir visą tai sakome į tavo sūnaus Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Labai tau ačiū. Šiandien transliuojame gyvai iš tabernaklio Salt Lake City'e Jutoje. Ir džiaugiamės, kad šimtai tūkstančių jūsų jungiasi 18 kalbų, daugiau nei 140 šalių. Tiesą sakant, tai visų laikų didžiausias Veidas į Veidą renginys. Sveikiname vaikus, jaunimą, tėvus ir vadovus. Ir nekantraujame sužinoti daugiau apie naują programą Vaikai ir jaunimas. Prieš šį renginį paprašėme jūsų visų pateikti klausimų dėl naujosios programos. Šiandien mūsų svečiai sakys, kaip įmanoma daugiau į jų. Vyresnysis Gongai, ar prieš mums atsakant pirmąją klausimą norėtume pasidaryti savo mintimis? Visų pirma, Leila, Dustinai, ačiū, kad taip šauniai vedate renginį. Mėly jaunieji draugai, sveiki atvykę į šį didžiulį bažnyčios renginį Veidas į Veidą. Viešpats jūs myli ir mes mylime jūs. Pradedame nuo prezidento Russello Nelsono, kuris dabar keliauja po pasaulį ir tarnauja kaip pranašas žinios. Mėly jaunieji draugai, prieš kelias savaitės papasakoju jums apie naują džiuginančią programą sukurtą jums, bažnyčios vaikams ir jaunimui. Paprašėme vyresnį Geritą Gongą iš 12 apaštalų kvorumo ir keletą kitų visuotinių pareigūmų papasakoti jums plačiau. Bet prieš tai noriu trumpai kreiptis į jūs. Tikiuosi, kad suprantate, kokie svarbus esate mūsų dangiškajam tėvui. Jis įkvėpė keletą pakeitimų bažnyčioje. Daugelis iš jų susijęs su jumis. Norime, kad taptumėte dar artimesni tėvams ir savo šeimų nariams, bažnyčios vadovams, draugams ir žinoma dangiškajam tėvui ir mūsų gelbėtojui Jėzui Kristui. Dangiškasis tėvas jūs myli. Jis žino, ką galite pasiekti. Jis nori, kad gyvenime atrastumėte tikrąjį džiaugsmą. Jis taip pat žino, su kokia gausybė išbandymų ir sunkumų susidursite. Taigi, jis paruošė kelią, kad padėtų sulaukti sėkmės. Gyvenimas tai jaudinanti kelionė. Ta kelionė prasidėjo seniai, dar prieš mums gimstant. Ir jį tęsiasi amžinajame gyvenime. Per šią kelionę atrandame, kas esame iš tikrųjų ir kodėl esame čia. Kartais mūsų kelionė būna sklandi ir maloni, bet kartais susidurime su apylankomis ir kliūtimis. Nepaisant to, visa ši patirčių įvairovė gali padėti mums augti ir tobulėti, jei visą dėmesį sutelkime į kelionės tikslą. Tas didis tikslas – tai tapti panašesniam į mūsų gelbėtų Jėzų Kristų ir galiausiai sugrįžti namo pas dangiškąjį tėvą.
Jėzus Kristus paženklino kelią ir vedė tenai. Jis gali padėti nugalėti kliūtis, su kuriomis tikrai susidursite. Jo pavyzdys, jo mokymai ir jo apmokančiųjų auka gali jūs nuvesti į amžinąją laimę su dangaus tėvu. Tik turite apsispręsti, ateiti pas gelbėtoją ir sekti jo mokymais. Jūs esate tokioje svarbioje kelionės vietoje, kur jūsų laukia daug puikių galimybių. Raginu jūs nuolat būti drąsius ir ryštingus ir likti gelbėtojo sandoros kelyje. Šiandien jūs sužinosite, kaip išnaudoti kiekvieną galimybę geriau mokytis Evangelijos. Tada, per prasmingą tarnavimą ir veiklas, jūs kiekvieną dieną šiek tiek auksite. Stebėsite, matydami savo asmeninį tobulėjimą. Pažanga tame sandoros kelyje savaime nevyksta. Ji pasiekiama per aiškius sprendimus sekti Jėzumi Kristumi. Jo pavyzdžių sekate, tarnaudami kitiems su Dievo meile. Retai tas didingesnis ir šventesnis kelias būna lengvas, bet tai teisingas kelias. Jis veda į sėkmę ir tikrą džiaugsmą, tiek čia, mirtingojo gyvenimo kelionėje, tiek vėliau. Taigi, kai užsibrėsite tikslus, aukti išmintimi metais ir malonė Dievo ir žmonių akise, gelbėtoje išlaikykite savo planų dėmesio centre. Nuolat klauskite savęs ir melsdamiesi klauskite Tėvo danguje, ką galiu padaryti, kad galėčiau tapti panašesnis į Jėzų Kristų. Kai tai darysite, kiekvieną dieną vyks stebuklai. Mano jaunieji draugai, jūs esate Izraelio viltis, jūsų lemtis dieviška, jūsų ateitis yra šviesi ir kasdien vis šviesėja. Visiškai pasitikiu jumis, myliu jūs ir jūs myli Viešpats. Esame jo liaudis, kartu pasinėrę į jo darbą. Tai liudiju Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Amen. Ačiū, prezidente Nelsonai, už pranašą Dieve tau dėkingi. Neseniai bažnyčios vadovai paragino mus pradėti kelti asmeninius tikslus – dvasinius, socialinius, fizinius, protinius – aukti, kaip auga mūsų gelbėtojas Jėzus Kristus. Šiandien pristatome visą programą Vaikai ir jaunimas. Pastarų dienų šventų Jėzaus Kristaus bažnyčios programa Vaikai ir jaunimas yra jaudinanti ir unikali. Jis siūlo jums įsitraukti į išgelbėjimo ir išaukštinimo darbą šventose šventyklose, būnant misionieriais ir tarnaujant. Tai Evangelija paremta mūsų vaikams ir jaunimui visame pasaulyje skirta bažnyčios iniciatyva, nukreipta į jūs, kad per veiklas ir tarnavimą, mokydamiesi ir augdami, ieškotumėte ir taptumėte geriausiais dangiškais savimi. Programa Vaikai ir jaunimas sudaryta su meile, įkvėpimu ir pasiruošimu. Nuoširdžiai trokštame, kad galėtumėte sustiprinti savo tikėjimą Jėzumi Kristumi ir padėti savo bei savo šeimai tobulėti sandoros kelyje, susiduriant su gyvenimo iššūkiais. Kaip sakė prezidentas Nelsonas, norėtume, kad dar labiau priartėtumėte prie tėvų ir šeimos, bažnyčios vadovų ir draugų ir labiausiai prie dangiškojo tėvo ir mūsų gelbėtojo Jėzaus Kristaus. Šiandien veidas į veidą renginys skirsis nuo anksčiau vykusių. Susipažinome su jūsų klausimais ir paruošėme atsakymus, paaiškinančius pagrindinius vaikų ir jaunimo aspektus, kuriuos aptarsime šiandien. Tikėjimą, valios laisvę, apreiškimą, tarnavimą ir veiklas,
namuose ir bažnyčioje, įskaitant jaunimo stiprybės vardan konferencijas visiems vaikinams ir merginoms. Asmeninį tobulėjimą, įskaitant tikslus ir apdovanojimus, su gražiais, naujais bendrystės ir pasiekimų simboliais. Evangelijos mokymasi, kai viskas susijungia Jėzuje Kristuje. Pritaikymą. Tai jums tiks. Tai jums patiks. Kad ir kokius būtų jūsų aplinkybės. Pasiruošę? Judam pirmyn. Jaunieji draugai, pasiruoškite ir siurprizams. Ypatingi svečiai pristatys temos dainą. Kartu pakartosime naujas Arono kunigijos kvorumų ir merginų organizacijos temas. Supažindinsime su nauja pradinukų daina, programėlė Gospel Living ir tinklalapį Vaikai ir jaunimas. Viešpatės programa Vaikai ir jaunimas padės jums svarbiaus augimo metus nuo 7 iki 18 padaryti smagius, laimingus, prasmingus ir kupinus tikėjimo bei atsivertimo viešpatės sandoros kelyje. Dastiniai, Leila, ar galime pradėti nuo pirmo klausimo? Taip. Pirmasis klausimas yra dėl naujosios programos pagrindų. Skyleris iš Ohajo klausė, kokius pakeitimus pamatysiu kvorume. O Peči iš Arizonos klausė, kas naujo naujojoje programoje. Puikus klausimas, Peči. Kas naujo naujoje programoje? Trys dalykai. Pirma, jums programa duoda vienam kitą. Pasaulinė grupė nuostabių bendramžių, kurių kiekvienas siekia sekti gelbėtojų Jėzumi Kristumi. Antra, nauja programa sujungia Evangelijos mokymąsi veiklas ir tarnystę, bei asmeninį tobulėjimą, jums atsisprendus aukti ir tarnauti. Ir trečia, Skyleri, programa padeda jums įtraukti Dievą į visas jūsų gyvenimo sritis. Būsite asmeniškai, šeimoje, klasėje ar kvorume palaiminti, kai planuosite ir dalyvausite. Susirasite naujų draugų ir linksmai leisite laiką. Štai ką jaunimas sako apie programą Vaikai ir jaunimas. Jums tikriausiai įdomu apie ką visą tai. Na, tai iš tiesų apie tai, kodėl čia esame. Ne tik čia šiandien, bet čia žemėje. Mes, kaip dvasiniai Dievo sūnus ir dukros, buvome čia atsiųsti, kad gyventume, auktume ir įgytume patirties. Kiekvienas iš mūsų čia buvo atsiųstas neatsitiktinai. Mes visi turime paskirtį, kiekvienas iš mūsų turi unikalias dovanas, ypatingus sugebėjimus ir skiriamės tuo, kur gimėme ir kokioje šeimoje. Visa tai vaidina svarbų vaidmenį mūsų kelionėje, kad pabandytume ir taptume panašus į dangiškąjį tėvą, atrastume laimę ir grįžtume gyventi su juo. Unikalių dovanų atradimas, ugdymas ir mokymasis jas naudoti, rodant meilę ir tarnaujant kitiems yra svarbiausias. Taigi, kaip mums žinoti, nuo ko pradėti, gelbėtojams mums parodė, kad turėtume aukti visose gyvenimo srityse. Jaunystė jis augo išmintimi metais ir malonė Dievo ir žmonių akise. Taigi, ką reiškia aukti išmintimi metais ir malonė Dievo ir žmonių akise? Malonė Dievo akise gali reikšti, kaip parodome, kad mylime Dievą, dvasiniai dalykai. Malonė žmonių akise gali reikšti, kaip parodome, kad mylime kitus, socialiniai dalykai. Augimas metais gali reikšti mokymąsi rūpintis savo kūnu ir aplinka, fiziniai dalykai. Augimas išmintimi gali reikšti mokymąsi ir naujų dalykų tyrinėjimą, protiniai dalykai. Šios keturios gyvenimo sritis – dvasinė, socialinė, fizinė ir protinė – gali padėti mums susitelkti į augimą kaip gelbėtojo visose mūsų gyvenimo reikaluose. Šiomis sritimis galime remtis užsibrėždami asmeninius arba grupinius tikslus ir planuodami šeimos ir bažnyčios veiklas. Pradėkite melsdamiesi ir galvodami, ką šiose sritise jūs galite padaryti asmeniškai – su šeima arba su kvorumu ar klase. Tai gali būti kai kas naujo arba tai, kas, ką jau darote. Galbūt jaučiate, kad turėtumėte išmokti geriau žaisti futbolą, išmokti groti kokiu nors instrumentu, įvykdyti tarnavimo projektą, daugiau skaityti raštus arba būti geresniu draugu. Sudarykite planą ir imkitės vykdyti. Kai sekame dvasia ir žinias, naudojame geriems tikslams, tai, ką darome, gali padėti mums tapti panašesniems į gelbėtoją. Visgi ne visada bus lengva ir kartais jums nesiseks. Nerimauti neverta, tai mokymosi dalis. Pasitaisykite ir vėl bandykite. Atminkite, neturite to daryti vieni. Turite šeimą, bažnyčios vadovus, kvorumo ir klasės narius, draugus, o svarbiausia viešpatį. Nesate vieni. Kai tariame su tais, kurie mus myli ir sekame šventai dvasia, galime įgyti pasitikėjimo savimi ir tapti tuo, ko viešpats nori, kad taptume. Dievas nori, kad jūs būtumėte geriausiai savimi, kokie tik galite būti. Ir nėra nieko, ko negalėtumėte pasiekti, nes Dievui viskas galima. Ir tai yra viskas.
Sėkmės, smagaus laiko. Prezidentai, kas jūs džiugina šioje naujoje programoje? Man labai patinka, kaip ši į namus orientuota ir bažnyčios remiama programa suvieni jaunus bažnyčios narius visame pasaulyje. Pagrindas yra tas pats, nesvarbu, nei kiek jums metų, nei kur gyvenate. Be to, programa labai asmeniška. Jūs sudarėte sandoras ir ši programa jūs ves sandoros keliu. Manau, kad ši programa padeda pasiekti subalansuotą, panašų Kristaus gyvenimą. Kiekvienas jūsų galės geriau tarnauti dangiškajam tėvui ir kitiems žmonėms, kai stengsitės aukti visose gyvenimo srityse. Puikiai Naujojo Testamento ištrauka moko, kad Jėzus vaikščiojo darydamas gerą. Labai džiaugiuosi, kad pamiršę save galėsite padaryti daug gero, tarnaudami Dievui bei aplinkiniams. Programa Vaikai ir jaunimas padės jums, nesvarbu, kokios jūsų aplinkybės. Viešpats, jūsų šeima, vadovai ir draugai padės jums būti sėkmingiems. Pažiūrėkime, kaip ši programa mums padės siekti ir gauti asmeninį apreiškimą, kuris nukreips mūsų gyvenimą ir padės priartėti prie gelbėtojo. Naujoji bažnyčios programa padeda jauniems žmonėms. Dabar esame laisvi rinktis. Kadangi visi skirtingi, jums svarbiausia tobulėti tomis kryptimis, kurios yra svarbiausios jums, ir tapti geriausiai savimi, kokie tik galite būti. Šiek tiek sunku galvoti, gerai, ką turėčiau tobulinti. Tai tarsi savęs įvertinimas, tačiau kai pradedi, matai to naudą. Galima sakyti, kad tai suteikia mano gyvenimo struktūrą. Šioje programoje Šventoji Dvasia vaidina pagrindinį vaidmenį. Dvasia tai draugas, kuris padeda, patarė ir veda mus. Kad Šventoji Dvasia jūs vestų, turite melstis, o skaitydami raštus dažniau, suprasite, ką reiškia, kad Dvasia yra su jumis. Svarbu skaityti raštus, nes taip priartėsite prie Jėzaus. Vien tai, kad klaupėmės melstis, padės jausti, kad turime keistis. Ko iš manęs tikisi Dievas? Ką norite, kad padaryčiau? Kaip galiu padėti aplinkiniams, kad jie pažintų gelbėtoją? Kaip galime atstovauti Jėzų Kristui? Nes būtent tai ir darome. Esame Jėzaus Kristaus veidas pasaulyje. Tikiuosi, kad eisiu teisingu keliu ir mano šviesa švies žmonėms, kad jie matytų mano gerus darbus ir šlovintų mano tėvą, kuris yra danguje. Asmeninis apreiškimas per šventąją dvasę gali jūs nukreipti su šeima, draugais, mokykla, darbu, viltimis ir svajonėmis susijusiose reikalose, o Viešpats padės jums, kai stengsitės iš visų jėgų. Tai geri klausimai. Pereikime prie kito. Gavome daug klausimų dėl tarnavimų ir veiklų. Mergina iš Pietų Amerikos klausė, ar Arono kunigijos kvorumų ir merginų organizacijos veiklos pagal naują programą bus tokios pat. O Jasonas iš Jutos klausė, ar bus leidžiamos tokios veiklos kaip stovyklos ir smagios kelionės. Juk mokomės, ką nors veikdami tiesą. Tikras tarnavimas ir prasmingos veiklos yra programos Vaikai ir jaunimas šerdis. Prezidentai, kuo norėtume pasidalyti? Žinot, sesė Jones ir sesė Gordon, kodėl jums nenuėjus čia pakalbėti apie tarnavimų veiklas, ar galėtumėte? Jums patinka burtis kartu ir tarnauti kitiems sekant Kristaus pavyzdžių. O programa Vaikai ir jaunimas suteiks jums daug galimybių tai daryti. Pasinaudoti galimybėmis rinkti su šeima, pradinukais, vaikinais ar merginomis. Tarnavimų ir veiklų, kurias galima planuoti įvairovę, kaip ir vaikų bei jaunimo visame pasaulyje, neribota. Viena svarbiausia programos dalių yra tai, kad kvorumų ir klasių prezidentūros bus atsakingos už veiklų parinkimą ir planavimą. Tai svarbu. Veiklų tikslas – padėti mums tapti panašesniems į Kristų. Padėti gali veiklų paremtų keturiomis Luko 2:52 paminėtomis augimo sritimis, planavimas,
Kai kurios apylinkės gali nuspręsti kiekvieną veiklą paskirti vienai sričiai - dvasiniai, fiziniai, protiniai ar socialiniai, o kitos gali rengti veiklas apinačias kelias sritis ir tai gerai. Kaip jas organizuotysite, priklausys tik nuo jūsų. Tarkitės drauge ir darykite tai, kas pasiteisina. Kaip matote, šiose gražiose nuotraukose dauguma veiklų prasideda nuo poreikio. Tai gali būti poreikis jūsų bendruomenėje, jūsų apylinkėje, galbūt poreikis jūsų klasėje, ar kvorume, ar net asmens poreikis. Kvorum ir klasių prezidentūros sužinokite daugiau apie tuos, kuriems tarnaujate, ir mylėkite juos. Sužinojus apie juos daugiau, atsiras tarnavimo ir veiklų idėjų. Veiklos taip pat galėtų būti pagrįstos grupiniu arba asmeniniu tikslu. Jei, ir tai yra svarbus žodis, jei klasės ar kvorumo narys nusprendžia jį atskleisti, tačiau veiklos neprivalo būti paremtos tikslais. Vaikai ir jaunime, mylime jūs ir norime, kad būtumėte saugus. Mūsų vadovėlėse pateikiami nurodymai, kokios veiklos rūšys yra patvirtintos, o kokios ne. Sesė Jones, vaikų ir jaunimo saugumas yra svarbiausia, bet taip pat norime, kad būtų smagu. Pagrindinis veiklų tikslas – mėgautis kartu leidžiamų laikų. Tai padės jums sukurti ryšius, kurie tęsis visą gyvenimą. Norėdami daugiau sužinoti apie veiklas, apsilankykite programos Vaikai ir jaunimas tinklalapio apžvalgos ir dažnai išduodamų klausimų skiltyje. Labai ačiū. Prieš jums grįžtant, norėčiau tik pasakyti, kad šeimos veiklos yra svarbios mūsų į namus orientuotose ir bažnyčios remiamose programuose. Kad ir kokia būtų jūsų šeimos padėtis, mes tikimės, kad šeimose kalbėsite, stiprinsite tikėjimą ir vienybę, kaip Danielė ir jo šeima šiame pavyzdyje. Mano vardas Danielė Pataling Hug. Man 8 ir aš gyvenu Sebu mieste. Kai gavau knygą, jos socialinėje skiltyje parašiau, kad noriu duoti maisto benamiams. O po to nupiešiau save duodančią maisto benamiams. Tai atsakyta malda. Mes, tėvai, pasikalbėjome ir pasakėme, turėtume prisidėti prie tos programos, turėtume dirbti kaip komanda, kaip šeima. Taigi turime viešojo maitinimo verslą, todėl kartais turime, galima sakyti, perteklių. Ir jis sako, gerai, eikime šį vakarą ir pasidalykime maistu su benamiais. Tėtis mus vežiojo, o kai pamatydavome benamius, suskaičiuodavome, kiek jų buvo, pavyzdžiui, jei 5, paimdavome maisto 5 ir atiduodavome. Taip darėme, kol pasibaigė maistas. Ji tokia laiminga ir taip džiaugiasi tai darydama. Taigi, štai taip nori padeda ypač benamiams. Norėjau juos pamaitinti, kad jie galėtų būti laimingi ir miegoti pilnu skrandžiu. Mano protinis tikslas yra knygų skaitimas sesutėms. Tai padeda joms įgyti skaitimo įgūdžių ir išmokti naujų žodžių, gerų įpročių ir saugos patarimų vaikams. Jai labai patinka, ji tarsi tapo priklausoma nuo knygos. Na, o mes, tėvai, turime juos palaikyti 100%. Svarbiausias tėvų vaidmuo yra mokyti juos čia namuose ir toliau mokyti to, ko jie išmoksta bažnyčioje. Dangiškasis tėvas ir Jėzus Kristus džiaugiasi, kad skaitau savo sesutėms ir kad benamiams daviau maisto, nes labai gerai tai daryti benamiams. Pagalvokite, kokį poveikį Danielė padarys savo šeimai ir bendruomeniai, kai ir toliau tarnaus kitiems. Man ypač patiko stebėti, kaip jį ir jo šeima suartėjo, tarnaudami ir leisdami laiką kartu. Atminkite, kad vaikai ir jaunimas yra į namus orientuota bažnyčios remiama programa, o šeimos veiklos gali padėti šeimoms tapti stipresniems ir laimingesniems. Dabar, ar galėčiau šiek tiek laiko pakalbėti su jumis, vaikų ir pradinukų vadovais? Vaikų tarnavimas ir veiklos bus naujos programos dalis. Veiklos dienos dabar vadinamos pradinukų veiklomis, jos skirtos ir mergaitėms, ir berniukams. Tikimės, kad rengsite tas veiklas dažnai.
Kaip dažnai? Tai priklauso nuo jūsų aplinkybių, bet mes tikimės, kad pradinukų veiklas rengsite nuo 2 iki 4 kartų per mėnesį, jei tai įmanoma ir patogu. Pradinukų veiklas turėtų vesti mažiausiai 2 moteris arba 2 vyrai ar susituokusi pora. Paprastai berniukai ir mergaitės rinksis atskirai, tačiau kartais, arba jei vaikų grupė maža, kai kurias veiklas jie galėtų rengti kartu. Dabar pažiūrėkime apie pradinukų veiklas skirtingose pasaulio vietose. Kiekvieną mėnesį rengiame veiklas pagal naują programą. Kepiama duona sakramentui. Man tai svarbu, nes jis simbolizuoja Jėzaus Kristaus kūną. Rengiame pradinukų veiklą. Jie bando mankštintis. Vykdome socialinę, protinę ir fizinę dalis. Taip pat mokomės daugiau apie Jėzų Kristų. Sesuo Gutierrez parodys jums, kaip padaryti didžiulį plakatą, vadinamą vizijos lenta. Čia fizinė, noriu maitintis sveikiau. Noriu sužinoti daugiau apie savo giminės istoriją. Sprogdiname balionus ir mokomės mintinai tikėjimo teiginius. Tai mane daro laiminga. Priartina prie dangiško tėvo ir Jėzaus Kristaus. Žaidžiame vaizduodami fizinius tikslus. Pažiūri į žodį ir bandai jį suvaidinti, o kas nors kitas mėgina atspėti, kas tai. Surengiame tikėjimo teiginių viktoriną. Man tai patinka, nes renkamės kartu ir smagiai leidžiame laiką. Mums patinka pradinukų organizacija. Taip, jie jums patinka. Mėly vaikai, ar pamanėte, kad prezidentas Nelsonas pakvietė jūs dalyvauti Izraelio surinkime? Tarnavimas ir veiklos gali padėti jums surinkti Izraelį ir gyventi laikantis krikšto sandorių. Pakvies draugus kartu su tavim ateiti į veiklas. Jau dabar būkite misionieriai. Turbūt pastebėjote, kad vaikai vaizdo įrašė kepę duoną sakramentų ir jūs galite tarnauti kitiems. Tai darydami, dalyvaujate išgelbėjimo darbe. Tikimės, kad džiaugiatės pradinukų veiklomis, nes mes taip pat džiaugiamės. Mums patinka pradinukų organizacija. Labai ačiū, sesė Jones. Dabar pakalbėkime šiek tiek daugiau apie merginų ir vaikinų tarnavimą ir veiklas. Tai gera galimybė pasikviesti draugus. Pakvieskite juos ateiti ir pamatyti. Ateiti ir padėti. Ateiti ir prisijungti. Kaip žinote, prezidentas Nelsonas sakė, leiskite jaunimui vadovauti. Jei esate klasės ar kvorumo prezidentūroje, jūs planuojate prasmingas veiklas ir jas vedate. Vadovai, vėliamės, kad patarinėsite, nukreipsite ir palaikysite tai darantį jaunimą. Taip pat vėliamės, kad reguliariai rengsite veiklas, jei įmanoma, kas savaitę. Dažnumas priklauso nuo aplinkybių. Arono kunigijos kvorumai ir merginų klasės paprastai veiklas rengia atskirai. Tačiau mes taip pat skatiname pasinaudoti progą burtis į bendrą veiklą. Kvorum ir klasių prezidentai tarėsi kartu ir sprendžia, kaip geriau rengti tas bendras veiklas. Mes taip pat žinome, kad labai svarbios stovyklos ir kitos veiklos gamtoje. Jūs galite nuspręsti, kaip padaryti, kad tai veiktų ten, kur gyvenate. Jei aplinkybės leidžia, vaikinai gali surengti 1 daugiadienę stovyklą per metus. Be to, jei aplinkybės leidžia, skatime surengti dar 3, nuo 3 iki 6 kitas veiklas su nakvynė. Jei leidžia aplinkybės, netrukus išleisime stovyklų vadovo, kuriame pateikiame daugiau informacijos konkrečiai vaikinams. Mes mėgstame stovyklauti. Merginų stovykla yra šlovinga tradicija. Ir mūsų kasmetinės kelių dienų stovyklos vyks toliau. Merginų stovyklų vadovas yra nepakeičiama priemonė, padedanti suaugusioms ir jaunoms vadovams planuoti stovyklą. Dabar nekantrauju jums parodyti iškylą į gamtą, kurią organizavo merginos. Žiūrėdami, atkreipkite dėmesį, ką padarė klasės prezidentūra, kad tai pavyktų. Mūsų klasės prezidentūra šiek tiek neįprasta, nes mūsų apylinkė kiek mažesnė, taigi visos esame kartu. Ir man tai patinka, nes merginos visą laiką kartu ir yra vieningos. Mūsų prezidentūra sudaro 17-metė, 16-metė ir 13-metė.
Tokiu būdu tarsi pasiskirstume pagal amžių, o tada mes sugebame pasirūpinti skirtingo amžiaus grupių poreikiais. Būdamos visos kartu tikrai smagiai praleidžiame laiką, jaučiu, kad mes, kaip klasės prezidentūra, stengiamės prižiūrėti merginas ir padėti įnešti dvasios jų gyvenimą, padėti pereiti. Tai, ką perėmė pačios. Kiekviena veikla prasideda nuo poreikio. Daugelis merginų susiduria su nerimu, todėl norėjome nuveikti ką nors sunkaus ir nugalėti kai kurias savo baimės. Tai pirma, ko jos norėjo imtis - padėti suvaldyti nerimą, padėti joms išeiti iš namų, būti aktyvesniems ir tiesiog kartu veikti ką nors smagaus. Mums reikėjo surasti žmogų, kuris moko leisti su virve ir vadovai padėjo jį surasti. Kad galėtumėte leistis, turite turėti tvirtą pagrindą. Iš tikrųjų, pamatysite, kur tie žiedai buvo įsukti į uolą. Tose vietose jie sujungti virvėmis. Taigi, kai segamės prie jų, esame saugus. Matai simbolizuoja pagrindą, kurio turiu stovėti. Tai yra gelbėtojas. Ir aš turiu prie jo prisitvirtinti. Norime, kad jums, merginos, būtų smagu. Noriu, kad pagalvotumėte pasitikėjimą ir ne vien kitomis merginomis ir vadovėmis, bet taip pat ir gelbėtoju. Jaučiu įtampą ir jaudinuosi. Tikrai mano, kaip merginų prezidentės vaidmuo yra suteikti joms galimybę vadovauti. Mes iš esmės esame tam, kad iš šalies jas palaikytume. Ir leistume joms augti ir sužydėti joms reikiamų būdų. Atėjo laikas ne tik vaikinams, bet ir merginams pasilinksminti. Kiekviena turime individualias stipriasias ir silpnasias vietas, o dangiškasis tėvas žino, kas mums kiekvienai sunku, kai mes tai nugalime, jis didžiuojasi mumis. Žengti nuo pakraščio labai baisu. Tai baisiausia dalis, bet po to jau lengviau didžiuojasi savimi. Kartais dangiškasis tėvas nori, kad žengtume pirmą žingsnį, o tada turime pasitikėti savimi ir dangiškojo tėvo, kad atlaikysime ir viskas bus gerai. Su Kristumi jūs jaučiate ramybę. Gal baisu, bet jis jūs laiko, jis jūsų nepaleis, kad ir kas nutiktų. Buvo taip gerai jas matyti, matyti jų sėkmę ir pasitikėjimą savimi, matyti, kad jos gali atlikti tai, kas sunku. Ir šitaip pasiekti savo tikslus, nugalėti baimės, būti laukia ir būti aktyvesnėms ir susitelkiančioms į Kristų. Ir tobulėti daugelį skirtingų sričių. Viskas dėl šios vienos veiklos. Paleidžiam nusileidimo įrenginį. Paleidžiam apsaugą. Niekada daugiau to nedarysiu. Atspėkite, kas čia šiandien yra su mumis. Pasveikinkite šią veiklą surengusias drąsias merginas. Štai Kimber, ji yra klasės prezidentė. Ar pristatysi savo draugės? Taip, taigi tai yra mano pirmoji patarėja Morgan, antroji patarėja Grace ir mūsų merginų organizacijos prezidentė sesuo Chadwick. Taigi, mano drąsios draugės, ar pasakysite man, ko vesdamo šią veiklą išmokote kaip klasės prezidentūra? Manau, kad vienas iš dalykų, kuriuos sužinojau, buvo tai, kaip svarbu visada gyvenime turėti gelbėtoje, įtraukti jį į visus didelius ar mažus sprendimus, supažindinti jį su mūsų baimėmis ir nerimu ir tiesiog, kad jis būtų su mumis kaip pagoda. Kitas dalykas, kurį sužinojau, kaip svarbu būti su kitomis merginomis, mylėti jas ir visada rodyti, kad esame pasirengusios joms padėti ir kad labai jas mylime. Geros įžvalgos. Kadangi mūsų merginų grupė tokia maža, manau, kad tai padeda mums gebėti užmėgti su jomis asmenišką ryšį, tad mes, prezidentūra, galime merginas geriau suprasti. Ir dar manau, kad per šią veiklą leidimosi virvę veiklą ir veiklas, kurias rengiame siekdama savo tikslų, galėjome užduoti tokius klausimus, kaip padėti toms merginoms priartėti prie Kristaus ir kaip padėti joms augti. Ir aš esu dėkingas už galimybę tapti panašesnė į jį kartu su merginomis ir asmeniškai. Taigi sužinojau, kad Dievas kalba su mumis visais ramiu ir švelniu balsu. Daugeliu merginų buvo nelengva žengti pirmą žingsnį žemynų uolos, ir joms tai buvo tikrai sunku. Ir jis patraukė kiekvieną iš jų atgal ir kalbėjo ramiu ir švelniu balsu, ir kiekviena iš jų pabandė dar kartą, nes jų protas buvo atviresnis ir atviresnės širdies, ir jos galėjo geriau įsiklausyti į tai, ką jis sakė. Puikus vadovavimas, ačiū jums. Sesė Chadwick, akivaizdu, kad mylite šias merginas. Kaip pavyko sukurti tokius ryšius klasės prezidentūroje?
Na, sesė Kordon, kaip matote, jos yra nuostabios, todėl jas mylėti gana lengva. Viena, ką padariau, tai buvau tokia, kokia esu iš tiesų. Ir kai tai padariau, jos žinojo, kad gali manim pasitikėti ir patogiai jaustis būdama savimi. Bet svarbiausia, aš kasdien dėl jų meldžiausi. Mūsų dangiškasis tėvas, niekas jų geriau nepažįsta nei jis, todėl į ką geriausia kreiptis, norint žinoti, ko joms reikia. O vadovauti joms kasdienis darbas, ne tik sekmadienis, per savaitę su jomis nuolat susisiekiu ir visada jam meldžiuosi, kad žinočiau, ar joms reikia žinutės, ar padrasinimo, ar apkabinimo, ar paveiklos, ar pasikalbėjus pabūti ilgiau. Taigi viskas susiję su kartu praleidžiamu laiku ir tarnavimu ir meilė. Ačiū. Tiek daug sužinojame. Paplokime joms karštai. Dėkui, merginos, mes jūs mylime. Ačiū. Sesė Kordon, manau, kad tai puikiai iliustravo pagrindinę žinią, kurią mes dalyjamės kaip visuotinė vaikino organizacijos prezidentūra. Mes norime, kad jaunimas vadovauti, norime, kad jūs būtumėte sujungti su dangumi ir norime, kad užmėgstumėte tvirtus ryšius su saugusiaisiais, kurie dirba su jumis. Mėly jaunieji draugai, susibūrimuose pasiekiama stiprybė ir kai susirenkate, galite tobulėti asmeniškai ir gerai leisti laiką. Taip pat pakviesti visus ateiti ir tarnauti, kaip rodoma, šiame vaizdo įraše. Padėdami kitiems žmonėms patys įgyti stiprybės. Visų pirma, man patinka tarnauti, nes galiu matyti žmonių, kuriems tarnauji veidus, kad jie tikrai laimingi. Tai pagalba kitam ir jo dienos pavertimas geresnė ir tai pasaulio pavertimas geresnių. Aš asmeniškai žinau, kad dvasią jaučiau daug dažniau, žinodamas, kad padedu kitiems. Manau, kad jei tik padedate savo broliams ir seserims, artėjate prie dangiškojo tėvo ir gelbėtojo. Tarnaudami kitiems žmonėms, mes taip pat tarnaujame Dievui. Mes tampame panašesni į dangiškai tėvą, nes esame savarankiški, padedame kitiems žmonėms, tarnaujame bendruomeniai. Tai svarbu, nes tai padeda mums, kaip jaunimai, susiburti, mylėti vienam kitą. Iš esmės, tai mūsų visus stiprina. Be to, kad susirinkame kartu, tai padeda mums vieniems kitus suprasti ir padeda būti vieningesniems. Ir tai padeda mums užmėgsti glaudesnę draugystę. Visi džiaugiasi, visi jaučiasi laimingi, vykdami viešpatės darbą. Man patinka žmonės daryti laimingus. Man patinka šis siužetas. Žinokite, kad galite apsilankyti justserve.org arba atsisiųsti JustServe programėlę, kad sužinotumėte, kaip tarnauti savo krašte. Dabar noriu jūs supažindinti su dviem Quorumo prezidentais, Juanu ir Hunteriu. Žiūrėdami, ką jie patyrė, atkreipkime dėmesį, kaip jie vadovauja ir kokie yra to vadovavimo rezultatai. Mano vardas Juanas, esu mokytojų Quorumo prezidentas. Manau, kad Quorumas ir futbolo komanda yra panašus, nes visada turime būti vieningi. Jei jūs kaip komanda galvojate tą patį, veikite geriau. Manau, kad Quorumas toks pat. Kartu žengsime geresnį žingsnį, kad pasiektume tikslą. Manau, Quorumo veiksmai yra priartinti vaikinus prie Evangelijos. Tiek mažiau aktyvius, tiek naujus. Iš pradžių norėjau surengti čempionatą. Turėjau draugų, kurie žaidė mano komandoje, taigi akivaizdu, jog noriu, kad jie būtų čia su manimi. Man patinka futbolas, tačiau yra vaikinų, kuriems nepatinka. Todėl turime rengti įvairias veiklas, kad visi vaikinai galėtų linksmintis ir dalyvauti. Esu laimingas, matydamas savo draugus čia bažnyčioje. Padėti artimui reiškia jį mylėti. Kas savo artimą mylėjo labiau už Jėzų Kristų? Jo meilė neįtikėtina. Visada turime stengtis priartėti prie jo, nes jo meilė yra stulbinanti. Aš esu Hunteris Oberis ir esu mokytojų Quorumo prezidentas. Planuodami ypatingų nuotykių veiklą, nutarėme, kad norime keliauti pėsčiomis. Kai pirmą kartą jiems tai pasakėme, jie visi buvo itin neigiamai nusiteikę ir sakė, mes nesugebėsime, bus per daug sunku, bet tada, besiruošiant ir planuojant, jiems ėmė vis labiau patikti. Tai buvo vaikino idėja, jie pasiruošė, jie viską išsiaiškino ir jie patys visą tai įgyvendino.
Manau svarbu, kad suaugusiai leistų jaunimui vadovauti, kad taip jaunimas galėtų aukti ir mokytis įvairių darbų. Pasitelkiau apreiškimą, kad sužinočiau, ko reikia vaikinams, kad sužinočiau, ką pats turiu daryti, kad būčiau jiems pavyzdys. Prezidentas Oberis nusprendė, kad kvorumą turime suskaidyti į komitetus. Taigi, pirmasis iš jų buvo logistikos, antrasis buvo maisto, trečiasis saugumo, o ketvirtasis įrangos. Kai jie jungiasi ir susibūrė kartu kaip grupė, tai jiems tikrai padeda pamatyti, kad kartu jie gali daryti didžius dalykus. Štai kokią prisimenam ypatingų nuotykių veiklą. Žvejojame, plaukiojame, daug vaikščiojame ir tiesiog smagiai kartu leidome laiką. O kitoje pusėje užrašyta, ką mes išmokome ir mūsų liudijimai. Vienas iš dalykų, kurių išmokau, kad daug lengviau tai padaryti su grupė, nes visi kiti jūsų grupėje gali jūs palaikyti morališkai. Lengviau leisti kitiems padėti jums, kilus bėdoms ir sunkumams, nei stengtis juos įveikti patiems. Ir aš pajutau esąs geresnis žmogus. Vakarai studijuodami raštus aplink būdavo taip tylu, kad buvo galima labiau įsijausti į istorijas. Sužinojau, kad Dievas žino mus asmeniškai. Išvykoje jis visad duodavo mums viską, ko reikėjo. Tai buvo gyvenimą keičiantis patyrimas ir tai mūsų artino. Iš tikrųjų, šį vakarą su mumis yra keletas tų vaikinų iš to siužeto. Prašom karštai juos sutikti. Hunteri, ką tu ir tavo prezidentūra sužinojote apie rėmimąsi apreiškimų vadovaujant kvorumui? Na, vienas iš dalykų, kuriuos, manau, sužinojama, yra tai, kad per apreiškimą žinome, ko mums, kaip asmenybėms ir kvorumui reikia. Mes sužinojame, kad malda pavieniui ir su kvorumu daro didelį poveikį, ir kad malda už kiekvieną kvorumo narį asmeniškai taip pat daro milžinišką poveikį. Tiesiog svarbu sugebėti melstis ir klausyti šventosios dvasios, kad gautumėte apreiškimą. Nuostabu, Zeinai, kaip tu mokysi tarnauti? Mūsų kvorumas stengiasi kaip įmanoma dažniau vykti į šventyklą. Ir mes kartą vežėme drabužių nepasiturintiems, kuriems reikėjo žieminių drabužių. Taip pat sutvarkėme kiemą vienam broliui, kuriam buvo nusatytas vėžys. Taigi mes nuvykome pas jį, išvalėme kievą, nupjovėme žolę, išravėjome daržą. Jam tai buvo tikrai jaudinantis patyrimas, nes jis labai mėgsta sodininkystę, būtent tai jam labiausiai patinka. Nuostabu, brolis Satonai. Ar norėtumėt ką nors pasakyti? Prezidente, tikra palaima dirbti su tokiais jaunuolis. Likau sužavėtas viešpatės pasitikėjimo jais ir sužinojau, kad kai atsitraukiu, paremiu ir rodau meilę, jie iš tikrųjų pasiekė savo potencialą. Nuostabu tai stebėti. Tai nuostabu, turime ne tik juos, bet ir visą jų kvorumą. Dar kartą jiems paplokim už tarnavimą. Ačiū jums. Labai ačiū visiems. Dėkui. Thank you. Our children... Tinklalapyje Vaikai ir jaunimas pateikiamos veiklų ir tarnavimo idėjos šeimai, vaikams ir jaunimui. Tinklalapyje yra daugiau kaip 100 idėjų ir greitai bus dar daugiau, kad jums būtų lengviau. Labai ačiū. Koks kitas klausimas? Labai laukiame naujos jaunimo stiprybės vardan konferencijos. Gaila, kad mums su Dasinu bus per daug metų, kad kitą metą galėtume dalyvauti, bet vis dar galėsime įvykti, kaip patarėjai. Jaunimas užduoda tokius klausimus. Kas tos naujos jaunimo stiprybės vardan konferencijos, kas ten bus ir kaip mes, jaunimas, galime iš jų gauti daugiau naudos? Džiugu, kad jūs ten vyksite kaip patarėjai. Patarėjai tikrai svarbus. Visi mūsų vaikinai ir merginos dabar galės mėgautis ne tik stovyklomis, žygiais ir jaunimo konferencijomis, bet ir daugiadienėmis konferencijomis jaunimo stiprybės vardan arba JSV konferencijomis. 5 dienų JSV konferencija subūrė į didesnes grupes, kad šios dalyvauti pamokose, dvasinėse valandėlėse ir evangelijos studijose. Šokiuose įvairiuose pasirodymuose ir daugelė kitų linksmų užsiėmimų. Jums patiks rinktis kartu, susitikti su tikinčiu jaunimu ir naujais draugais, taip pat ir iš kitų apylinkių ir kuolų.
Pradedant nuo 2020 m. gegužės, 300 kuolų ir 45 tūkstančių jaunuolių pradės dalyvauti JSV konferencijose, Jungtinėse valstijose ir Kanadoje. Tai nauja ir džiugina. Ir tai tik pradžia. Daug jaunimo kituose kraštuose už Jungtinių valstijų ir Kanados ribų jau pamėgo JSV. Jūs ir toliau rengsite, ar pradėsite rengti JSV konferencijas. Dabar atminkite, kad galite dalyvauti JSV konferencijose, pradėdami tais metais, kai jums sueina 14, todėl daugelis iš jūsų galės dalyvauti dviejose JSV konferencijose iki jums sukaks 18. Šis vaizdo įrašas apie JSV parodys šiek tiek daugiau. Mano mėgstamiausia JSV dalis yra susitikimai su visais naujais žmonėmis. Manau, JSV tikrai padeda sulėtinti tempą ir pagalvoti, ką gelbėtojas turi jums paruošęs. Viskas JSV yra nuostabu, žaidimai, užsiėmimai, pamokos, šokiai, man viskas patinka. Dar kelios gairės vadovams dėl JSV. Tais metais, kai jaunimas vyks į JSV, jų kuolai nerengs kuolo jaunimo konferencijų ir žygių, kur įmanoma, raginame, rengti kuolo ar apylinkę stovyklas kiekvienais metais. Gerai, mums reikia patarėjų. Taigi, vieniši jauni saugusieji vaidina svarbų vaidmenį kaip JSV patarėjai. Jie taip pat įgis nuostabę ir svarbę dvasinę patirtį. Kvieskite į vienišus jaunus saugusiuosius padėti, kad kiekvienam JSV stovykla būtų vykusi. Norėdami sužinoti, kada jūsų kuolas bus pakviestas į JSV konferenciją arba jei turite kitų klausimų, vaikų ir jaunimų tinklalapyje paspauskite JSV nuorodą. Kiekvienais metais mūsų mėgstamai muzikai muzikos albume nurodoma raštų tema. 2020 m. jaunimo temos rašto ištrauka paimta iš Mormono knygos 1 Nefio 3 skyriaus 7 eilutės. Galingo Nefio liūdimo eiti ir daryti viską, ką įsako viešpas. Šį vakarą brolis Deividas Arčiuleta pristatys mūsų 2020 m. jaunimo temos dainą ir klipą. Visada šaunu, kai esi čia. Ačiū Jums. Ar galėtum skirti šiek tiek laiko ir papasakoti, ką tau reiškia ši daina, šis klipas? Žinoma, man patinka ši daina ir ši tema, nes ji paremta tuo, ką šioje raštų ištraukoje sakė Nefis. Jo ir jo brolių paprašė padaryti kai ką sunkaus, paimti iš Labano skaisvario plokštelės. Jo broliai netgi skundėsi, sunku yra tai, ko pareikalavai iš mūsų. Bet Nefio nusiteikimas atsispindi jo žodžiuose, eisiu ir padarysiu tai. Net ir nežinodamas, kaip tai padarys, jis pasitikėjo, kad viešpats parūpins kelią. Manau, kad ir mes esame savo kelionėje. Ne visada lengva daryti tai, ką Dievas prašo mus padaryti, arba tiesiog judėti pirmyn kiekvieną dieną. Bet štai čia galime parodyti drąsą, kaip tai padarė Nefis, eiti ir daryti, ir pasitikėti, kad viešpats ir mums paruoš kelią. No matter where I go, I know I'm not alone. I feel my Savior there beside me. Me through the night, he's always been my guide. He promised he will never leave me.
Though my burden seemed too much to bear, He'll bless me. So whatever He commands, I will go and do. I will stand for truth. Though the world may back away, I will walk right through. I know if I follow Him, follow Him in faith, He will ease my burdens and He'll provide a way. He'll provide a way. When I feel overcome and all my strength is gone, I think of all the ways He's blessed me. My journey may seem long, but He'll lift me with His love, a perfect love that's never ending. He will give me all the strength I need. And so whatever He commands, I will go and do. I will stand for truth. Though the world may back away, I will walk right through. I know if I follow Him, follow Him in faith, He will ease my burdens and He'll provide a way. He'll provide a way for me to cross the desert, to sail across the ocean. That's where He sends me, I'll follow His plan. I'll do whatever He commands me, for I know that He will lead me to the promised land. I will go and do, I will stand for truth. Though the world may shut Him out, I will make Him room. I know if I follow Him, follow Him in faith, He will ease my burdens and He'll provide a way. He'll provide a way. Yeah. He'll provide a way. Yeah. No matter where I go, I know I'm not alone. I feel my Savior there beside me. Beautiful. Tu žiūrėjai į sceną ir nematei filmuko. Jis buvo nufilmuotas nuostabioje šalyje, Naujojoje Zelandijoje. Filmuojant, dalyvavo vietinis jaunimas. Kai galvoji apie tuos, kurie dabar yra čia, kai tu buvai tokio amžiaus, ar kada nors turėjai tikslą priartinti tave prie gelbėtojo. Kai buvau jaunesnis, jausdavausi nepatogiai bendraudamas ir neturėjau daug draugų. Negaliu tuo patikėti, tuo sunku patikėti. Galėtumėte paklausti vaikų, kartu su manim lankiusiu pradinę mokyklą. Paprastai būdavau vienas, kur nors mokyklos teritorijos užkampyje, tiesiog nejaučiau, kad esu ko nors vertas, jaučiausi gana bevertis ir buvau niekam tikęs. Žinau, skamba pesimistiškai, bet taip jaučiausi. Bet kai man buvo 12, vyskupas pasiūlė mums iššūkį perskaityti mormonų knygą. Ir tada pagalvojau, tai sunku. Vargiai perskaityčiau pirmą Nefio skyrių. Nežinau, kaip perskaitysiu visą mormono knygą, bet tą iššūkį nutariau priimti. Nesupratau visko, ką perskaičiau, tačiau pajutau, kad priartėjau ir pradedu asmeniškai pažinti Kristų tokiu būdu, kokio dar niekada nebuvau patyręs.
Aš sugebėjau pasiekti Mormonų knygos pabaigą ir nusprendžiau atsiklaupti, melstis ir paklausti, ar tai tikra, ar tiesa. Nustebau, nes ne tik gavau atsakymą, kad ji tikrai teisinga, bet dar gavau atsakymą, kuriame Dievas pasakė: mano sūnau, pažįstu tave, žinau, kas esi. Ir 12-metis Deividas, kuris nemanė, kad yra ko nors vertas ir nemanė, kad yra vertas bent dalelės Dievo laiko, suprato, kad jis žino, kas aš esu ir rūpinasi manimi. Ir kad aš turiu tikslą. Būdamas 12 metų dažnai važinėdavau riedučiais, dažniausiai laiką leidau vienas, bet po to įvykių pradėjau ieškoti būdų, kaip padėti kitiems, pavyzdžiui, sugrėpti lapus ar padėti išnešti šiukšliadėžės, nes mano jausmai buvo tokie. Žinot ką, jei turiu tikslą, galiu, gal turėčiau pradėti padėti kitiems žmonėms. Taigi, tas gražus liūdimas ir gražus klipas padės mums nepamiršti eiti ir daryti. Labai ačiū. Ačiū. Šaunu būti kartu. Please find this. Šį klipą mūsų 2020 metų albumą ir kitas su tema apie jaunimo susijusias priemonės galite rasti mūsų vaikų ir jaunimo tinklalapyje. Ar galime pereiti prie kito klausimo? Taip. Kitas klausimas yra apie asmeninį tobulėjimą. Jaunimas ir suaugusiai iš viso pasaulio uždavė mums tokius klausimus. Ar yra būtinas skaičius tikslų per metus? Kaip aš galiu juos stebėti? Ir ar yra kokių brošiūrų, kurios galėtų padėti? Na, tai taip pat geri klausimai. Jūsų asmeninis tobulėjimas, užsibrėžiant su savo tikslus, yra programos vaikai ir jaunimas šerdis. Galite su malda nuspręsti, kiek išsikelsite tikslų ir kada norite juos įgyveninti. Jau susipažinote su vadovu. Jis padės jums rinktis ir aukti dvasiškai, socialiai, fiziškai, protiškai, kaip auga mūsų gelbėtojas. Išsikelkite tikslus, kurie praplės akiratį ir bus jums iššūkis. Atraskite naujus talentus ir gebėjimus. Pasiruoškite parodyti asmeninį pasiekimą ir gauti prasmingą apdovanojimą. Jei tinka, papasakokite apie savo planus ir tikslus savo šeimai ir bažnyčios vadovams, kad jie galėtų jūs padrasinti ir pasidžiaugti jūsų pasiekimai. Sesė Jones, kaip tai taikoma vaikams? Raginame kiekvieną pradinuką, pradedant metais, kai jiems sukanka 8, pradėti nuo vieno kiekvienos augimo srities tikslo per metus. Kiek tikslų jūs vienu metu siekite, priklausys nuo jūsų vaikai. Iki sausio gausite po asmeninio tobulėjimo vadovą. Jei norėtumėte juo naudotis, vadovė nurodytas paprastas procesas, kuriuo sekdami jūs atrandate, planuojate, veikiate ir apmastote. Pirmiau atrandate, ko turite siekti. Tada planuojate, kaip tai padarysite. Veikite pagal planą vadovaudamiesi tikėjimu ir apmastote, ko išmokote. Tėvai ir vadovai gali jums padėti. Pažiūrėkime, kaip sekėsi vienai šeimai. O kai žiūrėsime, atkreipkite dėmesį, kaip siekdami tikslų šie vaikai ir jaunimas atranda, planuoja, veikia ir apmąsto. Pirmiausia, savo dienoraštėje parašiau gyvenimas kaip važiavimas dviračiu. Mums reikia pusiausvyros. Vienas iš mano tikslų – kasdien skaityti Mormono knygą. Norėjau išmokti groti pianinu, kad galėčiau groti per sakramento susirinkimą. Programa yra tarsi į šeimą orientuotos ir bažnyčios remiamos iniciatyvos papildymas. Ir mes kaip šeima galėsime padėti pagerinti mūsų vaikų gyvenimą. Pirmiausia, bandau atrasti save, kas esu iš tikrųjų, užrašydama tai, kas man sekasi ir ką noriu išmokti ar išbandyti. Tai mano skaitimo grafikas. Baigusi skaityti Mormono knygą, nuspalvinu tuos skyrius, kuriuos perskaičiau. Repetuoju su seserimi šalia, vieną ar du kartus per savaitę. Be jos aš groju kiekvieną dieną. Matėme, kaip jos keičiasi ir kaip auga jų liudijimas. Matėme, kaip jos pačios skaito raštus ir net su pasitikėjimu dalyvauja pradinukų organizacijos klasėje. Skaitau 1 Nefio 16 skyrių. Prieš pradėdama groti pianinu, aš pasimeldžiu,
kad mane vestų šventoji dvasia. Iš pradžių šiek tiek jaudinausi, po to, kai pradėjau groti, jaudulio nejaučiau. Ir tiesiog įsivaizdavau, kad darau tai tik dėl Jėzaus Kristaus ir dangiškojo tėvo. Būtent tam ši programa mums duota, kad taptume panašus į gelbėtoją, Jėzų Kristų, ir matytume amžiną perspektyvą. Mes žinome, jog tobulėjame malonę po malonės, kaip Jėzus Kristus. Dangiškasis tėvas atsiuntė mus čia į žemę, mokytis, o Jėzus Kristus yra mūsų tobulas pavyzdys. Norėdami būti panašesni į jį, mes taip pat turime aukti, išlaikydami pusiausvyrą visose gyvenimo srityse. Tai labai įkvėpė. Labai jums ačiū, Daina ir Denise. Vaikinai ir merginos, esate raginami užsibrėžti bent du kiekvienos augimo srities tikslus per metus, tačiau mes neketiname nurodinėti, kokie jūsų tikslai turėtų būti, taigi sąrašo nėra. Kiek iš jų sieksite vienu metu priklausys nuo jūsų? Galite būti įkvėpti siekti vieno svarbaus tikslo, kuriam prireiks mėnesio. Taip pat galite turėti trumpalaikių tikslų, kuriuos įvykdysite per savaitę. Jūs taip pat gausite šį vadovą, kuris padės jums paprasčiau atrasti, planuoti, veikti ir apmąstyti. Dangiškasis tėvas davė jums dovanas ir talentus, iš kurių, kuriuos jau ugdote ir kai kurie jums labai gerai sekasi. Galite tęsti toliau, bet nesustokite. Kartais turime sugalvoti savo iššūkį. Jūs galite daryti tai, kas sunku. Nieko blogo, jei užsibrėšite. Tikslą padėti kitiems. Būtent tai darė gelbėtojas. Tikslai reikalauja daug pastangų. Kartais bus sunku, bet visada bus verta. Būdamas jūsų amžiaus, rimtai užsiėmiau imtynėmis. Niekada nepamiršiu tų metų vidurinėje, kai mane tris kartus nugalėjo tas pats vaikinas. Tačiau buvau pasiryžęs neleisti, kad taip dar kartą nutiktų. Kitus metus praleidau treniruodamasis iš visų jėgų, galų gale pasiekiau savo tikslą, bet tobulėdamas turėjau įdėti nemažai pastangų. Taip, tai nuostabi istorija, prezidente Ovenai. Mes visi skirtingi, o mūsų talentai ir tikslai tikrai tokie pat unikalūs, kokie esame mes. Pavyzdžiui, aš niekada nebuvau imtynininkė, niekada, bet mėgau dalyvauti gimnastikos varžybose. Tik buvau per aukštą. Taigi pamaniau, užsiimsiu barjeriniu bėgimu. Bet pamačiau, kad dažniausiai kliūdau daugiau kliūčių nei peršoku. Ir galiausiai ėmiausi bėgimo. Taigi nieko tokio, kad man nesisekė gimnastika ir bėgti per kliūtis. Iš tiesų tos nesėkmės ir nusivylimas man tikrai padėjo. Žinote, aš vis dar bėgioju ir įdomu, kad kartais bėgdama sugeba nutildyti savo mintis, tuo metu ieškau viešpatės įkvėpimo. Ir iš tikrųjų jį gaunu. Nuostabu, ačiū. Vienas jūsų gali išsikelti tikslą bėgti maratoną, o kitas gali išsikelti tikslą apeiti stadiono ratą. Gal jūsų tikslas bus susirasti naują draugą, gauti geresnius pažymius, o gal melstis prasmingiau. Tie planai priklausys nuo patirčių, negalių ir skirtumų. Svarbu tai, kad asmeniškai stengiatės tapti panašesnį gelbėtoje. Neužmirškite įtraukti dangiškai tėvą. Jis jums padės, dažnai siūsdamas paprastas mintis, jausmus ar įspūdžius. Mes su seserimi Kordon kalbėjome apie fizinį augimą, ar ne? Bet mes stengiamės tobulėti ir kitose gyvenimo srityse. Svarbu pabandyti išlaikyti balansą. Brošiūroje aprašytas atradimo, planavimo, veikimo ir apmąstymo procesas gali padėti užsibrėžti, siekti ir įvertinti tikslus kiekvienoje srityje. Vaikai ir jaunime, jūs patys išsikelsite ir sieksite savo asmeninių tikslų, niekas jums nenurodės, kokie jie turi būti. Kaip minėjo vyresnysis Gongas, jei norite, galite papasakoti apie tos tikslus ir paprašyti tėvų, vadovų bei draugų pagalbos. Vadovai ir tėvai, atminkite, kad jūs geriausiai padedate vaikams ir jaunimui, kai palaikote jų pastangas, o ne jas sekate. Kai kurie tikslai galų gale ir asmeniški.
tinkamai naudojamos technologijos gali padėti jums išgyventi triukšmingame, blaškančiame, dominuojančiame pasaulyje. Specialiai jums sukurta programėlė Gospel Living gali tapti saugia vieta susitelkti į tai, kas iš tikrųjų svarbu. Štai kelios programėlės Gospel Living funkcijos. Atrask. Duoda prieigą prie įkvepiančios muzikos filmukų, memų, įkvepiančių žinių, žinučių. Šiandien padeda priminti jums tai, ko siekite. Galite pamatyti artėjančias veiklas ir tikslų siekimo pažangą. Mano gyvenimas – tai dienoraštis, kur galite kaupti mintis, įžvalgas, nuotraukas ir tikslus. Ratai – tai saugaus grupinio susirišinėjimo paslauga. Ratai sujungia jūs su šeima, klasė, kvorumo nariais ir vadovais, taigi galite dalytis mintimis, nuotraukomis, informaciją apie veiklas ir įkvepiančią medžiagą su tais, kam tai skirta. Pažiūrėkime, kaip programėlė Gospel Living gali palaiminti ir padėti jums tarnauti aplinkiniams. Pabandykime tai manuoju telefonu. Leiskite man įjungti programėlę. Čia skelti atrask yra nauja temos daina, kurią ką tik sudainavo Deividas Arčiuleta. Eisiu ir padarysiu. Čia naudodamas skelti ratai, aš galiu bendrinti savo kvorumui. Mano kvorumas gana šaunus. Ir galiu lažintis jūsų kvorumas arba klasė taip pat šaunus. Gerai, toliau. Ar prisimenate, kokiu vienu tikslu praeitą savaitę pasidalijau Instagrame? Noriu pramokti kalbėti ispaniškai. Šis Gospel Living pranešimas primena man mokytis ispaniškai. Ši priemonė gali palaiminti jūsų gyvenimą ir padėti būti artimesniems savo temams, vadovams ir viešpačiui. Pirmosios programėlės Gospel Living versijos laukite pasirodant 2020 metų sausį. Bet jei nenaudojate telefono nieko tokio, daugelį tų dalykų galite naudoti vadovo, dienoraščius arba Gospel Living tinklalapį. Žinoma, programėlė gali padėti, bet ji nebūtina, kad galėtumėte tarnauti kitiems. Padėti šeimos nariui arba kaimynui, aplankyti žmogų, kuriam reikia pagalbos, ar tiesiog būti maloniam. Ar esame pasirengę kitam klausimui? Taip, ačiū. Daugelį žmonių kilas klausimas, ar būsime apdovanoti už pažangą ir ar gausime apdovanojimus už savo pasiekimus. Pavyzdžiui, Marija iš Brazilijos klausė, ar bus tokie apdovanojimai, kaip pavyzdžiui, ženkleliai, pažymėjimai ar medalionai. Sesė Kordon, ar vis dar turėsite medalionus? Taip, vyresnysis Gongai, medalionus turėsime. Tai gerai. Ir dar kai ką įdomaus. Nuostabu. Dabar programoje vaikai ir jaunimas yra dviejų tipų simboliai.
bendrystės simboliai, kuriuos kiekvienas gausite tais metais, kai jums sukaks 8, 12 ir 18 metų, ir pasiekimo simboliai, kuriuos užsitarnausite siekdami asmeninių tikslų ir tam tikrų pamatinių Evangelijos standartų. Prezidentas Nelsonas moko, kad viskas, ką daroma bažnyčioje, veda į šventyklą. Todėl naujose programos vaikai ir jaunimas logotipuose yra šventyklos simbolis ir žodžiai stengiuosi būti. Šie logotipai skatina mus būti panašesnius į gelbėtoje, sekant jo šventyklos sandorų keliu. Vyresnysis Gongai, man patinka stengiuosi būti, kaip raginimas būti panašesniam į Kristų. Kai socialiniuose tiksluose pasakosite apie patyrimus, naudokite saitažodį strive to be, kad ir kiti galėtų būti įkvėpti to, ką darote ir ko siekite. Bažnyčios jaunimo Instagramo paskyra dabar bus @strive to be. Apsilankykite ten, siekdami įkvėpimo ir įkvėpti kitus. Bus nuostabu matyti, kas ten bus skelbiama. Šie programos vaikai ir jaunimo simboliai jungia mus kaip vieną Kristuje. Pamatę saitažodį arba ką nors nanšiau ant medaliono, žinosite, kad ir jie stengiasi tapti panašesni į gelbėtojų Jėzų Kristų. Šie simboliai mums primena, kad esame didžio darbo sekti gelbėtojų ir bažnyčios vadovais dalis. Pakvieskime keletą vaikų ir jaunuolių parodyti mūsų naujus bendrystės ir pasiekimo simbolius. Sesė Jones, gal pradėkime nuo vaikų? Puiku, mielai tai padarysiu. Pirma, pasirink tiesą. Klasėse žali pėti žiedai vis dar bus suteikiami. Šarlotė dabar mums papasakos, kas naujo laukia vaikų tais metais, kai jiems sukanka 8. Pradėdami programą Vaikai ir jaunimas, kiekvienas gauname šventyklos paveikslėlį ir gražų žiedą. Šiame žiede ant pėties skydo pavaizduotas šventyklos simbolis primena mums rinktis tiesą ir ruoštis įeiti į viešpaties namus. Tais metais, kai mums sukanka 12, būsime verti tarnauti šventykloje. Kiekvienas iš mūsų gaus šį gražų šventyklos rekomendacijų laikiklį. Kai vaikinams sueis 12 metų, mes taip pat gausime specialų žiedą, kuris kreips mūsų dėmesį į šventyklą ir primins, kad turime stengtis aukti kaip Kristus. O merginos tais metais, kuriais joms sukaks 12, gaus gražų medalioną ir akmenėlį. Akmenėlis atspindi šviesą ir primena mums siekti Kristaus šviesos ir ją dalyti su kitais. Šie simboliai gali mums priminti daryti tai, ko mūsų prašė prezidentas Nelsonas – padėti surinkti Izraelį abiejose uždangos pusėse. Tais metais, kai merginoms sukaks 18, kiekviena gaus pakabutį, kuriuo papildys vėrinį. Jis primena mums sudaryti šventyklos sandoras ir jų laikytis. Tai palaimins mus papildomą galę visais atžvilgiais. Tais metais, kai vaikinam sukanka 18, kiekvienas gaus indą pašventinam aliejų laikyti. Kai gausime Melchizedeko kunigystę, jį galėsime naudoti teikdami kunigystės palaiminimus. Jis primins mums mūsų kunigystės pareigą tarnauti kitiems ir kviesti visus ateiti pas Kristų. Galiausiai, siekdami asmeninių tikslų, stengdamiesi atlikti pagrindinius Evangelijos reikalavimus, mes galime gauti du pasiekimo simbolius – specialų pažymėjimą su pirmosios prezidentūros parašu ir arkos formos krištolą su Kristaus atvaizdu. Prieš baigiantis mūsų laikui Arono kunigijos kvorumuose ar merginų organizacijoje mes aptarsime savo pažangą ir pastangą su vyskupu. Mes nebūsime tobuli, tačiau kai iš visų jėgų stengiamės tobulėti ir tapti panašus į gelbėtojį, siekdami dorų tikslų ir įpročių, tarnaudami kitiems ir gyvendami pagal Evangelijos standartus, galime būti apdovanoti pasiekimo simboliais. Ačiū. Ačiū Jums, kad papasakote mums visą tai. Taigi, tuos simbolius gausite 2020 metų viduryje. Tačiau už simbolius, kurios gausite, yra daug svarbesnis juos simbolizuojantis pasiryžimas aukti ir tobulėti. Daugiausia pasitenkinimo jums suteiksintis asmeninis tobulėjimas ir svarbiausia laimėjimai bus matomi tada, kai tikslai atvers naujus horizontus, kai atrasite naujus pomėgius ir įgūdžius, esančius už komforto zonos ribų. Nors galbūt jausite abejonės tie, kurie jūs myli, galės padėti jums žinoti, kad elgtis teisingai. Reguliariai susitiksite su vyskupu aptarti daromos pažangos. Tais metais, kai jums sukaks 18, apžvelgsite savo tikslus ir pastangas atlikti pagrindinius Evangelijos standartus.
kasdien melstis ir studijuoti raštus, vertai turėti ribotų naudojimo šventyklos rekomendaciją, lankyti bažnyčią ir seminariją, tarnauti Dievui širdimi ir rankomis. Jūs ir jūsų vyskupas pajusite patvirtinantį džiaugsmą, kai pelnysite šiuos specialius pasiekimų simbolius. Tačiau atminkite, asmeninis augimas Evangelijoje tai nereikalavimų, kuriuos reikia įvykdyti sąrašus. Tinkami tikslai ir teisūs tikslai leis patirti Evangeliją ir pakeis jūsų širdį. Teisių asmeninių tikslų užsibrėžimas ir sistemingas įkvėptų būdų taikymas palaimins jūsų gyvenimą. Kitas klausimas? Taip. Žmonės klausia, kaip naujoji programa susieta su ateik ir sek paskui mane, seminarija ir tuo, kas vyksta sekmadienį. Izraelis iš Meksikos klausia, ar mes ir toliau vadovausimės programą ateik ir sek paskui mane. O Natalis iš Arizonas klausia, merginos turi gražią naują temą. Ar ir vaikinai ją gaus? Sesė Jones, ar norėtumėte pradėti mūsų diskusiją apie Evangelijos mokymasi? Nes jis susijęs su tarnavimu ir veiklomis bei asmeniniu tobulėjimu. Mielai, ačiū Jums, vyresni sigongai. Ryšys tarp ateik ir sek paskui mane ir programos vaikai ir jaunimas yra tikrai paprastas. Evangelijos mokymuose aplinkoje, pavyzdžiui, jūsų namuose, seminarijoje ar bažnyčios pamokose, gausite dvasinių išvalgų apie tai, kaip turėtumėte aukti. Tikimės, kad vadovė, dienoraštyje arba programėlėje užsirašinėsite įžvalgas ir planuosite veikti. Galbūt būsite įkvėpti tarnauti, kam nors planuoti smagią veiklą ar dirbti siekdami asmeninio tikslo. Jūsų tarnavimas, veiklos ir tikslai bus prasmingiausi, kai jie bus susijęs su Evangelijos tiesa, įskaitant ryšius, atsirandančius jums mokantis seminarijoje. Taip pat norėčiau atkreipti dėmesį į vieną pakeitimą. Dabar galime studijuoti tą pačią rašto knygą namuose, pradinukų organizacijoje, sekmadieninėje mokykloje ir seminarijoje. Šis suderinimas sukuria dar nematytą Evangelijos mokymosi vienybę. Svarbiausia, mes tikimės, kad visos jūsų studijos padės pasisemti įkvėpimo ir priartėti prie gerbėtojo. Kai mokysitės iš jo, jums geriau pavyks siekti tapti panašesniems į jį. Kiekvieną sekmadienį kartu mes, merginų organizacijos narės, pakartuojame naują merginų organizacijos temą, pristatytą per visuotinę konferenciją. Mūsų tema – tai asmeninis priminimas apie mūsų tapatybę, tikslą ir amžiną mūsų kaip mylimų dangiškų tėvų dukrų ir Jėzaus Kristaus mokinių vertė. Tai vienyje mus, merginas visame pasaulyje. Kviečiu jūs visas ją išstudijuoti ir pamastyti, ką tema reiškia ir kaip jos mokomos tiesos daro įtaką jūsų pasirinkimams. Leila, ar prisijungsi prie manęs? Žinoma. Dabar norėčiau, kad visos merginos visame pasaulyje atsistotų ir kartu pakartotų mūsų temą. Neskubėdamos. Esu mylima dangiškųjų tėvų dukra. Mano prigimtis dieviška, o lemtis amžina. Būdama Jėzaus Kristaus mokinė, stengiuosi būti kaip jis. Siekiu asmeninio apreiškimo ir jam paklostu. Tarnauju kitiems jo šventų vardu. Būsiu Dievo liudytoje visada ir visur. Stengdamasi būti verta iš aukštinimo, branginu atgailos dovaną ir siekiu kasdien būti geresnė. Tikėjimu stiprinsiu savo namus ir šeimą. Sudarysiu šventas sanduras ir jų laikysiuosi. Priimsiu šventos šventyklos apeigas ir palaiminimus. Norėčiau, kad žinotumėte, jog kiekvienas žodis buvo dangaus įkvėptas. Mūsų dangiškasis tėvas pažįsta jūs ir kviečia jūs būti šio dydžio darbo žemėje dalimi. Jėzus Kristus yra mūsų gelbėtas ir išpirkėjas pažadu, kad jis stiprins jūs, kai stengsitės sekti paskui jį. Sesė Cordon,
Kai visos šios ištikimos merginos sakė šios žodžius apie savo pasišventimą, buvo įkvepintis vaizdas. Vaikinai, mes nepaliekame jūsų. Neseniai pirmoje prezidentūroje 12 apaštalų kvorumas patvirtino Arono kunigijos kvorumo temą vaikinams, kurią aš su džiaugsmu pristatau šiandien. Ar vaikinai visame pasaulyje galėtų atsistoti ir kartu su manimi pakartoti kunigijos kvorumo temą? Dustinai, ar prieisi ir prisidėsi prie manęs? Esu mylimas Dievo sūnus ir jis man turi paruošęs darbą. Visa širdimi, protu ir jėgomis mylėsiu Dievą. Laikysiuosi savo sandorų ir naudosiu jo kunigystę, tarnaudamas kitiems, pradėdamas savo namuose. Stengdamasis kiekvieną dieną tarnauti, naudoti tikėjimą, atgailauti ir tobulėti, būsiu vertas gauti šventyklos palaiminimus ir patirti ilgalaikį Evangelijos džiaugsmą. Pasiruošiu tapti uoliu misionieriumi, ištikimu vyru ir mylinčiu tėvu, būdamas tikras Jėzaus Kristaus mokinys. Padėsiu paruošti pasaulį gelbėtojo sugrįžimui, ragindamas visus ateiti pas Kristų ir gauti jo apmokėjimo palaiminimus. Mano jaunieji broliai, jaučiuosi puikiai stovėdamas su jumis ir kartodamas šiuos galingus, įkvėptus žodžius apie jūsų tikslą ir tapatybę. Žinau, kad tai suvienys jūsų kvorumą. Tikimės, kad pradėsite kartoti šią temą, susirinkę į sekmadieninius kvorumo susitikimus. Taip pat tikimės, kad atidžiai išstudijuosite jos prasmę ir įsipareigosite gyventi pagal jos mokymus ir principus. Tai buvo nuostabu. Tiek Arono kunigijos kvorumo, tiek merginų temos susijusi su veikimu ir tapimu, tarnystė, pagalba, liudijimu apie Jėzų Kristų ir pastangomis kiekvieną dieną elgtis kuo geriau. Na, vyresnysis gongai, artėjame prie transliacijos pabaigos. Ar turime laiko dar vienam klausimui ir jūsų liudijimu išklausyti? Taip, prašom. Nuostabu, ačiū. Po paskutinio klausimo ir vyresnio gongo liūdėjimo pakviesime Wintersų ir Šekonų šeimas sudainuoti visiškai naują pradinukų organizacijos dainą. Ši daina kviečia mus visus eiti gelbėtojo sandoros keliu. Po dainos baigimą maldą pasakys Brinley Garner. Po šios dienos archyvinis šios laidos įrašas bus churchofjesuschrist.org svetainė ir programėlė Evangelijos biblioteka. Taip pat tikimės, kad mintimis apie šį renginį pasidalysite socialiniuose tinkluose su sąžodžiu Strive to be. Gerai, štai paskutinis mūsų klausimas. Daugelis svarstė, kaip pritaikyti šią programą, atsižvelgiant į aplinkybės ar gyvenimą į vietą. Pavyzdžiui, mergina iš Peru sako, tik aš ir mano mačiutė esame nariai, o ji labai sena. Kaip galėčiau padėti savo tėvams, kurie nėra nariai, dalyvauti su manimi naujoje programoje? Ačiū tau, Leila. Mūdu su seserimi Gong neseniai buvome Peru. Ir tai geras priminimas, kad nors gyvename daugelį vietų skirtingomis aplinkybėmis, vis dėlto esame vieningi tikėjimu ir doktrina. Vietinių vadovų raktai, programos lankstumas ir pritaikomumas bei įkvėptas sprendimas padės bet kurioje situacijoje. Vyresnysis gongai, ar galėčiau papasakoti istoriją apie mergaitę, kuriai 8 metai, jos vardas Nikolė. O, prašau, ji gyvena Filipinuose. Ji nebuvo bažnyčios narė, kaip ir jos tėvai, bet vyresnis brolis buvo narys. Visa jų šeima pasikeitė, kai užsibrėžė tikslą skaityti mormono knygą, dalyvaudami programą Vaikai ir jaunimas. Dabar jie visi bažnyčios nariai ir planuoja šiais metais vykti į šventyklą. Tai įkvėpė. Mėly draugai, savo namuose jūs galite padaryti nuostabią įtaką. Nesvarbu, kokia jūsų šeimos padėtis, nesvarbu, ar tėvai yra nariai ar ne, paprašykite jų prisidėti prie jūsų šioje kelionėje. Jie myli jūs ir nori jums padėti. Vadovai, kiekvienas tėvas ir mama myli savo vaikus ir nori viso, kas jiems geriausia. Pasikalbėkite su jais ir paklauskite, ko jie viliasi iš savo vaiko, apie ką svajoja ir kaip galėtumėte padėti. Tarnauti broliai ir seserys taip pat gali suteikti svarbią pagalbą palaikant vaikus ir jaunimą bei jų tėvus. Galbūt esate iš didelės apylinkės arba mažos skyriaus.
Turite skirtingus talentus ir sugebėjimus. Galbūt gyvenate didelėme mieste, kuriame nėra vietų rengti stovyklas. Galbūt jūsų apylinkė paskridusi per kelis miestus ir užima tik kelis kvartalus. Bažnyčioje yra tiek daug skirtingų aplinkybių, kiek yra šeimų ir asmenų. Ir yra tiek pat sprendimų. Raginame siekti viešpatės dvasios ir programą, vaikai ir jaunimas pritaikyti savo vietos poreikiams. Mėly jaunieji draugai, šeimos, vadovai, baigdami šį veidas į veidą renginį norėtume dar kartą pareikšti viešpatės meilę ir mūsų įsitikinimą, kad pastarų dienų šventųjų Jėzaus Kristaus bažnyčios programa vaikai ir jaunimas palaimins jūs dabar ir per ateinančius metus. Kiekviena programos vaikai ir jaunimas dalis gali veikti ir namie, ir bažnyčioje, stiprinti tikėjimą dangiškuoju tėvu ir jo sūnumi Jėzumi Kristumi ir praturtinti jūsų išgyvenimus bei liūdimą apie jo atkurtą Evangeliją ir bažnyčią. Jūs renkate Izraelį abiejose uždangos pusėse. Prašau visada klausti ir galvoti, ką galėčiau pakviesti, galbūt pirmą kartą, į mūsų puikias veiklas ir prasmingą tarnystę. Tikimės, kad jūsų augimo metai bus kupini nuostabių prisiminimų ir pasiruošimo. Tegul jūsų širdyje giliai įsišaknyje visą gyvenimą, trunkantis atsivertimas ir džiaugsmingas gyvenimas pagal Evangeliją. Tokia jūsų dieviška lemtis, tai yra tai, kas esate ir kuo tampate. Jaunimui skirtos rašto ištraukos dainos ir temos palies jūsų širdį, ir mes tikimės, kad šie ypatingi jaunimo simboliai padės jums stengtis ir išlikti sandoros kelyje. Šie simboliai gali jums priminti mūsų gelbėtoją šventyklą ir padėti jums jausti bendrystę, sėkmę ir pasitenkinimą. Tėvai ir jaunimo vadovai, prašome padėti mūsų jaunimui. Susiekite juos su dangumi, padėkite ir skatinkite juos judėti pirmin ir laikytis to, ką jie turėtų daryti. Drąsinkite ir padėkite jiems. Tačiau prašau leisti jiems patiems vadovauti. Prezidentas Nelsonas ragina tėvus. Prašau užmėgsti tvirtus ryšius su savo vaikais ir jaunimu. Niekas negali daryti didesnės įtakos jų sėkmei, ne jūs. Tėvai ir vadovai, taip pat atminkite, kad dabar mūsų bažnyčios mokymo medžiaga, programa ir organizacija veikia iš vien. Kadangi vyresniųjų kvorumai ir paramos bendrijos prisima didesnį atsakomybę už išgelbėjimo darbą, viskupai, jūs galite tinkamai sutelkti dėmesį kiekvieną jaunuolį. Kuolų ir apylinkių vadovai, prašome paskirti žmonės ir pagalbai jaunimo ir konferencijoms jaunimo stiprybės vardan skirti aukščiausią prioritetą. Atminkite, kad turite daug jums padėti skirtų priemonių, vadovus, tinklalapį, vaikai ir jaunimas, programėlė Gospel Living. Svarbiausia, žinau, kad viešpats jūs palaimins, kad jis padės jums visais reikiamais būdais, kai tardamėsi šeimose, apylinkėse ir kuolose, galvosite apie vaikus ir jaunimą bei programą Vaikai ir jaunimas, liūdijo apie dangiškąjį tėvą ir jo mylimąjį sūnų, mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Atkurtos Evangelijos pilnatvė yra pastarų dienų šventų Jėzaus Kristaus bažnyčioje, kuriai vadovauja viešpats, per savo apaštalus ir pranašus, nuo pranašo Josepho Smitho iki prezidento Russell M. Nelsono. Mormono knyga yra Dievo žodis, o šventos sandoros ir įsakymai gali jūs palaiminti neišsenkančių džiaugsmų. Mes jūs mylime, meldžiame, kad viešpats ir jo programa Vaikai ir jaunimas palaimintų jūs visais nuostabiais palaiminimais, pačiais nuostabiausiais būdais. Šventu Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Walked in wisdom, Jesus grew in truth.
Jesus wants to guide me, Jesus shows the way. Calling me to come and walk with Him each day. As I walk with Jesus to my home above, He will bless me with His Spirit and fill me with His love. Change my heart forever. Help me clearly see, I will walk with Jesus, and He will walk with me. Brangus dangiškasis tėve, esame dėkingi šią nuostabią šabo dieną. Esame dėkingi šią įkvėptą programą, kurią mums parengė įkvėpti vadovai. Meldžiame, kad galėtume padėti surinkti Izraelį. Meldžiame, kad galėtume būti šviesa pasaulyje ir meldžiame, kad galėtume imti šios programos ir tapti panašesnį į tavo sūnų Jėzų Kristų. Mes mylime tave ir esame už tai dėkingi. Ir prašome, palaimink mus. Mes meldžiame, kad galėtume turėti tavo dvasę. Visą tai nuolankiai sakome tavo sūnaus Jėzaus Kristaus vardu. Amen.